Pirmas aukštas dan, kaip pas jūs? Dausias targiam. Ok, einu pažiūrėti, kaip atvienai sekasi. Pas mus jau viskas, tu baginėjai? Jo, aš jau baginėjai ir leidžiuos. Ok, lauksim tada, tu esi pačiai. O metalą skaičiuosi? Ne, rytoj pasiliksiu. Ok. Ok. Lygiai taip pat. Vieną? Nu, vieną. Vieną. Tamas, putas. Aš šitam pasidariau, aš šitam pasidariau. Nu ką, viskas, davai. So, davai. Čia. Viskas, iki. Bye. Nesugrįbam nei vienas vieną langą uždaryti. Sorry, audriu. Čia kas nors yra? Kebra, davai baigam bairius. Thank you.
mane kažkas užpuolė. Normaliai prisikėliau. Yra gal vaisnelė kažkur? Čia yra. Jau prisės? Nesuprantu, jūs čia geras kažką? Kaip čia? Aš tau prisiekiu, mane tikrai kažkas čia užpuolė. Daug kažkur. Aš...